Labas vakaras, portalo lrt.lt žiūrovai, sveiki atvykę į Uostamiestį, Klaipėdą, į Švyturio areną. Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės, pirmasis etapas 12 taškų per susitikimą vidutiniškai, žaidimas iki galo, papildomas šansas. DJ Briutonas kampe, nepavyksta netgi lanką pataikyti dabar kapitonui, greitajame puolime. Du taškus renkams į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalį. 5 sekundės atakai. Slysteli Radvilas Knyžys ant lipduko. Dar bandė priklaupęs ant vieno kelio mesti į krepšį. 38. Krevanis turi jėgos, ūgio pranašumą, jo ir naudojasi graikas. Gal Venskui. Kamuolys, čia Blizniukas nuo lentos. Vienas prieš vieną tikrai gali sužaisti Briutonas, renkasi mesti iš toli ir sprendimas Briutono plus 13. Kraščiauskas, 3 taškai. Vieną tokį epizodą yra turėjęs. 3 taškai, Kristupas Kraščiauskas. Vėžis opti, bet šiandien beje laimėjo prieš Utenos Unklą, bet Juventus 9, ne. Pavyko atsidengti Briutono ir jo skrydis virš lanko. Jonavos Sybet žaidėjų yra didžiai Briutonas. 9 lygoje pagal pel. Geras perdavimas nuo žemės. Kamševičius gali pataikyti. Progos mesti iš toli nėra, iš artimesnės distancijos. Šeimininkai turi minus 4. Girdžiūnas suklaidinęs varžovą. Laiku ir vietoje Zainas Vui. Perdavimas Beruškai. Šis Radvilui Kneižiui. Prie jo vėluoja. Januševičius įvoda. Galiausiai pačiam tenka atsikovoti. Dešiūrė Bui. Yra 3 taškai. Lemiamo susitikimo sekundės. Vizniukas. Iki galo nuo lentos 2 taškai lygų auklėtiniams. Jonovai žutbūt reikalingi taškai. Kauna stogą Januševičius. Briutonas. 3 taškai. Spėjusi mesti kamuolį Nekūnas. Girdžiūnas. Deividas Gailius. Prarastas kamuolys. Vizniukas. Iki galo 2 taškai lygų. Dešiūrė Bui. Visas laikas priklauso Neptūnui. Dešiūrė Bui. Gauna stogą ir mes keliaujame į pratesimą. 85. 85. Briutonas. Slysteli, kamuolį išlaikė. Jonava. Aurimas Majauskas. Apsisuko aplink savo ašį. Kamuolys pašokinėjo ant lanko. Taškai. Briutonas. Kokie judesiai su kamuoliu. Šurebui, Agravanis. Iš 3 taškų zonos yra savininkas šį vakarą. Ir tą kamuolį išsimeta nesėkmingai. Arnas Beručka iki galo nėra taškų. Deividas Gailius. Lygų. Panašu, kad keliausime į antrąjį pratesimą. Būtent taip ir yra arenoje. Tai galima kartoti ir kartoti. Blizniukas. Pats iki galo po kontakto nutieka. Vis mažiau. Minutė 15. Arlauskas. 3 taškai. Trečiasis. Du taškai bus. Sekundė ir 60 lieka Beručka į krepšio pusę ir tai yra viskas. 111, 110. Po 2 pratesimų Klaipėdos Neptūnas švenčia pergalę prieš Jonavos Sybet.